žodžiai sustingę lėte, aš vien tik tau esu. Jūra tyli lygine, aš vien tik tau esu. O dabar jūs mokas žodžius ir... Šypsena veide pažadino mane iš kieto miego, kurį vargiai, kuriam sapne radai mane. Šypsena veide pažadino mane iš mirties sniega, ar iš aušros, ar iš dangaus tu atėjai. Ką jums reiškia menas? Menas užima mano pagrindinę gyvenimo dalį. Su kūrybinė veikla beveik viską sieju. Nuo piešimo iki muzikos, iki filmavimo, fotografavimo. Ir kiek laiko skiri menai? Kaip sakiau, menas didžiąją dalį gyvenimo užima, tai per dieną nemažai laiko, jeigu būna kažkurio metu groju, kuriu gal kažkokią dainą, tai paskui jeigu nekuriu, tai aš tada montuoju filmuką kokį nors tam. Ir paskui nuotraukas koreguoju. Vis kažką su menu. Aišku, būna laisvalaikis, kai išeini kažkur pasėdėti ar tiesiog į gamtą kur nors išvažiuoji, bet ir tai jau išvažiavęs, jeigu gamtojasi, tai dažniausiai matai kažkokius vaizdus, kuriuos nori įamžinti. Fotografuoti arba gamtoj su gitarą sėdi, vis tiek kažko tai susijęs su tuo menu. Tas menas kaip uodega lydė. O kodėl būtent pasirinkote tokį sritį menų? Manau nesirinkau, manau taip pasirinko mane. Tai iš karto buvo toks pašaukimas. Aš kaip nuo mažens aš pieždau visą laiką. Kažkur tai nuo 18 metų susidomėjau muziką, pradėjau dainuot po truputį, gitarą išmokau grot. Prasidėjo nuo gatvės grojimo. Kelis metus gatvėj grodavau ir paskui taip viskas pajudėjo tą linkmę. Dabar dirbu šitoj mokykloj, čia su meno būreliu. Dirbam, darom renginius. Kaip girdėt, gražiai irgi dainuoja. Kodėl pasirinkai dalyvauti muzikinėme šou Mes vieno kraujo? Gyvenimą daugiau sieju su muzika, tai dėl to ir pasirinkau, ne tai, kad pasirinkau, pasitaikė proga sudalyvauti projekte, tai neatsisakiau. Anksčiau irgi tekė dalyvauti kituose projektuose, bet, sakant, ne naujieną gyvenime. Ir kokią patirtį suteikė tas muzikinis šou projektas? Tie televiziniai projektai kaip ir visą laiką žmonės vertina dviprasmiškai, sako, kad čia pigus dalykas, čia maždaug pigi šlovė. Bet aš manau, iš kita pusė taip pat yra ir jinai tikrai gera, nes gauni patirties, gauni vertinimų, gauni kažkokios kritikos, per ego kažkiek sužaidžia. Taip pat daug disciplinos, daug ruošimosi, turi kantrybės turėti, turi valios turėti, sėdėti, repetuoti. Būdavo pasirodymas, du pasirodymai nusimato ir iš karto dvi laidas filmuoja vieną dieną ir turi jau per savaitę paruošti tos du pasirodymus, kad jau žinotum su judesiais, su dainavimu, kad viskas atitiktų. Tada eini kiekvieną dieną repetuoji, ten vieni daugiau, kiti mažiau, bet jeigu nori kažką pasiekti daugiau, tai stengiasi, tarai, kiek ten gaunas, tiek gaunas. Jaučiasi tas šlovės jausmas, kad tu esi žinoma, aš apie dalyvavai televizijoje? Ne, tai šlovės.
man gal daugiau buvo tas pasijautė, kai aš seniau dalyvavau realybės šou Dangus 2, buvo toksai projektas Kelias žvaigždes ir buvo per TV3 Dangus 2 buvo. Po to, kai aš ten pristačiau kelias savo kūrybos dainas, tai tada išėjus į gatves jau žmonės atpažindavo ir fotografuodavosi, parašų prašydavo ir dainuodavo vis iš paskos, tai būdavo malonu, kažkaip smagu. Dabar tai toks projektas Mes vieno kraujo, tai ganėtinai užslėptas personažas daugiausiai būni, nes tave nugrimuoja ir tave per televizorių, kai matų, dažniausiai gyvenime kitaip atrodo, tai nebent ten iš interviu kažkokių gali įsidėmėti, bet tokio labai kažkokio. Gal tiesiog dabar šiais laikais žmonės to jau taip drastiškai neparodo, kad jie tave atpažįsta. Būdavo, kad vieni kažkur girdi, kad ten kažką šnapšta, bet taip jau labai akivaizdžiai neparodo ir gal natūralu yra, kad daug kas televizijoje pasirodo ir kažko iš to tokio neišpučio burbulo. Tai gal tiesiog akivaizdžiai nematai, kurie atpažįsta, kurie neatpažįsta, sunku pasakyti. Kas buvo sunkiausia projekta? Sunkiausia buvo išlipti iš savo judrumo tokio, nes aš ten įkūnėjau brainstormus. Brainstormai pasisekimą gerą turėjo ir visi paskui labai lygino su jais, nes vis mano tie judesiai tokie išlysdavo drastiškesni, gal sakyčiau, ir kur reikėdavo kažkokių švelnesnių, tai man jie vis tiek tokie gaudavosi. Sunkiau buvo išlipti iš tos zonos. O užkulisiai, kuriuose tu dalyvaudavai ir per televiziją rodydavo, skirdavosi, ar maždaug tas pats būdavo? Aišku, televizijoje atsirenka. Viską sugaudo tą, ką tu sakei, bet jie atsirenka tą, ką nori pateikti ir kaip nori pateikti. Jeigu tu pasakėjau kažką nepagalvojęs pasakyti, tai gali būti, kad tai jau bus panaudota ir kažkaip parodys. Bet nebuvo kažko tokio, kad nebūčiau patenkintas, kad vat įdėjau tą, ko nenorėjau, kad įdėtų. Kažkaip duodamas interviu ar pasirodydamas vis tiek jau stengiasi prieš tai nusiteikti ir kažkaip nešnekėti beleko. Ir ką patartum žmonėms, kurie pasirinko meną, kokius patarimus duotum? Jeigu pasirinko meną, manau, kad jie tada nepasirinko meno, tiesiog viduje atsiskleidė kažkokie, kaip vadinu, stalčius atsidarė, kuriame yra vienas rytis meno, kitas rytis, ten daug yra ir meno, ir charakterio, savybių, bruožų, visko ten yra, ir manau, kiekvienas turi viską tą patį, kaip ir jam duota, bet jisai priklauso, kokį stalčių atsidaro ir ką jis nori atidaryti. Jeigu atidarė tą meno stalčių, būtent kažkokios rytis, tai jau reiškia, žmogus tą turi ir jeigu jisai tikrai norės, valios turės ir kantrybės, svarbu kantrybės, spradžioj gali nesisekti. Dažniausiai tai būna, kartais būna, kad labai savim pasitikė nuo pradžių, bet iš šalies girdėjo kritiką kažkokį ir toks kaip ir nubloškė ir galvoja, kam to reikia, čia man nesigauna niekas. Tiesiog reikia suprasti, kad kiekvienas tas, kuris jau pasiekė kažkokio aukštumų, jisai pradėjo nuo nulio ir jam pradžio irgi, manau, kad gal būna wunderkindų, kurie ten nuo pradžios jau viskai dėliai kažką padaro, bet ir tai manau, kad jie tobulėja, vis kiekvienas žmogus tobulėja, tai reikia nepamiršti to ir tiesiog niekad nepasiduoti, nenuleisti rankų ir siekti savo tikslo. Aišku. Banalu, bet taip yra. Ačiū už atsakymus. Ačiū.